Sveiki visi, laba diena. Atėjo pirmadienio vakaras ir laikas patikrinti Telelto bilietėlius. Galbūt kažką laimėjau. Turėjau jų 20, vieną dar davė močiutė, iš viso 21. Ir nežinau, kaip man sekėsi, kaip aš žinosiu, ašgi nežaidžiau. Ir visą dieną baisiai nekantrau darbę sužinot, kaip tie mano bilietukai. Tai manau, reikia kažkaip čia patoginti ranką, kad visus tos bilietus atlaikytų gražiai tikrint ir pradėt nuo kiekvieno iš eilės. Tai pirmas bilietėlis, dovanotas močiutės, 8380, tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo, oho. Mažai trūko. Tikrinti kitą bilietą. Kas čia su ta perlo puslapio? Gerai. Sekantis bilietas. Žiūrim. 0, 5, 2, 9, 5, 4, 7. Tikrinti. Bilietas nieko nel... Vėl 4 trūko. Gerai. Iš esmės bilietų skaičiai bus visi labai panašus, nes tuos 20 bilietų pirkau visus iš eilės. Tai vat. Taip. Tikrinti kitą. 0, 5, 2, 9, 5, 5, 7. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Ir šiaip aš turiu tokią mintį, kad daugelis, jeigu ne visi, ir bus tokie, tai nelaimingi. 0, 5, 2, 9, 5, 6, 5, tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Nustebink mane susekančiu. Tikrint kitą. 0, 5, 9, 0, 5, 2, 9, 5, 7, 2. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Kaip nenustebinai. Tikrinti kitą. 0, 5, 2, 9, 5, 8, 1. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Vėl 4 trūko. Tai gal kažkuris iš jų duos man daug pinigų? Gal mašina? Gerai, sekantis. 0, 5, 2, 9, 5, 8, 9. Tikrinti. Nieko nelaimėjo. Tai čia puikus pavyzdys, kodėl aš dėl to nelabai mėgstu žaisti. 0, 5, 2, 9, 5, 9, 5. Nieko nelaimėjo. Nes kažkaip man asmeniškai nesiseka su dėl to. Nežinau kodėl. Taip jau yra. Gerai, sekantis bilietas. 0, 5, 2. 9, 6, 0, 0. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Vėl nedaug trūko. Gerai. Tikrint kitą. 0, 5, 2, 9, 6, 0, 4. Tikrinti. Sveikiname, jūsų laimėjimas 1 euras. Super. Šitas bent už save atsipirko. Gerai, pažiūrėt bilietą. Kampai. Tikrinti kitą. Bilieto numeris. 0, 5, 2, 9, 6, 1, 0. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Nenuostabu. Norėčiau kokį prizą gauti. 0, 5, 2,
9, 6, 1, 6. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Pažiūrėti bilietą, neįdomu. Tikrinti kitą. Dar šiek tiek jų turim. Taigi sekantis 0, 5, 2, 9, 6, 2, 5. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Tikrinti kitą. 0, 5, 2, 9, 6, 3, 1. Tikrinti. Bilietas išvis tragiškas. Gerai, dar šiek tiek turim. 0, 5, 2. Antro dėto nereikia. 9, 6, 3, 8. Tikrinti. Bilietas nelaimingas. Gerai, sekantis 0, 5, 2, 9, 6, 4, 6. Tikrinti. Bilietas vėl nieko nelaimėjo. Na, kol kas nemažas minusas. Gerai, einam toliau. 0, 5, 2, 9, 6, 4, 8. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Gerai. Nulis, penki, du, devyni, šeši, penki, keturi. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Tikrinti kitą. Jau iš vis mažai lyko. Trys tik liktais. Jo. Nulis, penki, du, devyni, šeši, penki, aštuoni. Jūsų bilietas nieko nelaimėjo. Tikrinti kitą. 0, 5, 2, 9, 6, 6, 4. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Tikrinti kitą. Paskutinis šiandienos bilietas. Tikiuosi laimingas. 0, 5, 2, 9, 6, 6, 8. Tikrinti. Nu, laimingas. 1 euras. Tai vat. 2 biletai iš 21 laimėjo po eurą. Kiti buvo nelaimingi. Tai dabar pas mane va tiek va nelaimingų, kurios tieks tiesiog išmesti. Ir va tiek va laimingų. Kažkaip biednai. Nu, bent jau 1 euras iš vieno, 1 iš kito. Visiškai nepralošėm. Tai va, jeigu įdomu, padarysiu tą patį ir sekančią savaitę, ir sekančią, ir dar sekančią, nu, kol bus šventas. Tai laukiu jūsų nuomonės, jeigu nesulauksiu nuomonės, darysiu kaip norėsiu. Tai ačiū, kad žiūrėt, ir visą gerą. Thank you.